О, Тау Битлз поглусатима. Антра карта, trečias раундас, jau man galva, жесткий рауна, майяу скауда, лыгас мегот, аж поваргес, аж jau сенас, бля, man reikia į пенсия, кур-кур-кур, давай uždirbk pinigų, kad būtų už ką я mokės, bet tiek daug reperių, bet tiek daug negабių, бля, кебра, rimtai, pavargau klausyti jūsų, бля, mane, жесткий, нуваргино, pusė бетло, аж мегою, pusė бетло, аж сау į veidą плою, вот taip, nuleidęs akis, аж stovėjau vieno бичо, аж klausiau, man patiko, панчай керта žemiau клино, ir не pirmas блинas, todėl jau бипас, sako, au revoir, au revoir. Tai buvo bipas. Taigi Pijaus atsakymas, kem 5 sekundės, važiuojam. What's poppin'? Davė trečią, dėl to, kad pažiūrėtų, kaip čia bipas šiurpas krečia. Žepijus dabar tavo pastangas visas plečia. Aš tave tenai siunčiu, aš tave dedu į tečią, tu žinai. Tu čianai dabar ištirpsi, vis tik vieną kojas miksni ir iš karto tu numirsi. Nežinau, tave išspaudžiu, tarsi spuoga giluminė. Repuoji 10 metų, bet vis dar čiulpi šiluminiui. Ha, žiūrėk kaip galima, jokauji, taip negalima. Aš atsiprašau, bet atsirašau, aš tave nunešu, tave paišau, žiūrėk, plaukai čia. Visas keurai dedasi, kad nelankiai mokyklos, bipai tau iš veido matosi.